Sveiki, esu Eglė Savostė, Citus analizės skyriaus vadovė. Šiandien pakalbėsime, kaipgi kito nekilnojamojo turto kainos per pastaruosius 20 metų ir kas mūsų gali laukti ateityje. Per pastaruosius 20 metų nekilnojamojo turto rinka iš tiesų buvo labai dinamiška. 2007 metų pabaigoje pasiektas nekilnojamo turto kainų pikas tikrai negalėjo išlikti stabilus ilgą laiką, dėl daugelio priežasčių. Visų pirma, toks kainų augimas nebuvo pagrįstas nei ekonominiais rodikliais, nei gyventojų pajamomis. Be to, galima sakyti, jog bankai išties pro pirštus žiūrėjo į suteikiamas paskolas. Jos buvo dalinamos, beveik bet kam, net nevertinant realių finansinių galimybių. Taip pat buvo labai daug spekuliatyvių veiksmų, nes žmonės norėjo greito ir didelio pelno. Tokie veiksniai anksčiau ir vėliau turėjo sukelti neigiamas pasekmes. Taip ir įvyko. Nekilnojamo turto kainos krito maždaug 35%. Yra paskaičiuota, kad 2007 metų pikinė kaina buvo pervertinta maždaug 50%. Ir kas yra pervertinimas? Tai yra situacija, kai turto kaina yra didesnė nei objektyvi turto vertė. Kitaip tariant, jis yra nepagrįstai brangus. Tad visiškai normalu, kad kainos krito. Tačiau tai buvo trumpalaikis reiškinys. Po jo sekė lėtas, tačiau užtikrintas ekonomikos atsigavimas. Gyventojai vėl ėmė pasitikėti ir norėti investuoti į nekilnojamąjį turtą. Pajamos augo, palūkanų normos buvo išties mažos, gyventojų skaičius miestuose taip pat augo ir iš tiesų paklausa buvo labai aukšta. Aukšta paklausa be abejo didina ir kainas. Nekilnojamo turto kainos per 10 metų pakilo maždaug 40%. Tačiau gyventojų pajamos, tai yra jų atlyginimai, kilo daugiau nei 2 kartus. Tad įperkamumas buvo tikrai neregėtai geras. Vėliau prasidėjus COVID pandemijai visi tarsi sustingo ir galvojo, kas dabar bus. Ir iš tiesų tai atnešė trumpalaikį neapibrėžtumą. Tačiau mes praleidome labai daug laiko savo namuose ir supratome, kokie svarbus jie mums yra. Tam išties buvo palanki ir ekonominė situacija. Ji pasižymėjo augimu, o gerėjantis gyvenimo lygis, augantys atlyginimai tikrai skatino įsigyti nekilnojamąjį turtą. Reikia nepamiršti, jog ir palūkanų normos buvo išties mažos. Jeigu būtume palyginę įmoką bankui ir nuomą, tai įmoka bankui buvo gerokai mažesnė. Nekilnojamo turto pasiūla nėra guminė ir ji pradėjo trauktis. Prie viso to prisidėjo dar ir labai smarkiai išaugę statybų kaštai. Infliacija buvo iš tiesų rekordiškai aukšta ir iš vienos pusės tai skatino gyventojus apsaugoti savo pinigus nuo nuvertėjimo ir investuoti į nekilnojamąjį turtą, tačiau iš kitos pusės mažėjo perkamoji galia. Europos centrinis bankas, siekdamas suvaldyti tokio aukšto lygio infliaciją, ėmė didinti palūkanų normas. Ir tai paskolas padarė brangesnes ir mažiau prieinamas. Sakyčiau, tai buvo esminis lūžis. Sumažėjusi paklausa be abejo sustabdė ir kainų augimą. Kainos nuo 2019 metų iki 2023 paaugo maždaug 50%. Tačiau nuo 2023 metų jos išlieka visiškai stabilios. Mano nuomonė, kainų mažėjimo lūkestis jau turėtų būti išblėsęs, kadangi tam nėra racionalaus pagrindo. Šiuo metu yra skaičiuojama, jog turtas yra pervertintas iki 5%. Kitaip tariant, turto vertė yra pagrįsta. Ir per tą laiką, kol nekilnojamo turto kainos išliko stabilios, statybų kainos priešingai, jos ir toliau kilo. Be to, atlyginimai ir toliau auga. Nuo 2023 metų Vilniuje darbo užmokestis paaugo maždaug 18%. Be to, reikia nepamiršti, kad ir pats Vilnius yra augantis miestas. Per pastarosius 2 metus į Vilnių atvyko kiek daugiau nei 27 000 gyventojų. Ir jiems tikrai reikia būsto. Nesvarbu, pirkti ar nuomoti, tačiau gyventi jie turi turėti kur. Kadangi pakilus palūkanų normoms sandorių kiekis išties sumažėjo, skaičiuojame, jog laukiančiųjų įsigyti būstą yra apie 10 000. Ir žmonės ne tik laukia, bet ir taupo. Šiuo metu gyventojai indėliuose turi kiek daugiau negu 22 milijardus eurų. Tai yra trečdalis visos Lietuvos BVP. Ir tie skaičiai ir toliau auga. Vadinasi, tikrai žmonės yra laukimo stadijoje. Akivaizdu, jog žmonės laukia, kol Europos centrinis bankas ims mažinti palūkanas. Tai gali būti vienas svarbiausių veiksnių, kuris atgaivins nekilnojamojo turto paklausą. Su augančia paklausa, žinoma, auga ir kainos. Ir yra labai svarbu, kad visi laukiantieji nenuspręstų to daryti vienu metu. Nes šiuo metu Vilniuje pasiūloje yra vos 5 000 būstų, tai yra 2 kartus mažiau negu yra laukiančių žmonių. Šiaip normaliomis sąlygomis nekilnojamo turto kaina kyla maždaug 4% per metus, tačiau jeigu paklausa neįsilaikys normaliose ribose, galime sulaukti labai įdomių tendencijų.
Tad išties linkiu atrasti jūsų širdį džiuginančius namus ir nelaukti geresnių laikų, tačiau valdant teisingą informaciją priimti racionalius sprendimus.